jubiliejų. Prieš šventąsias mišes paklausykite parapijinių pranešimų. Mėly tikintieji, dėkojame už jūsų dosnumą bažnyčiai, už aukas, kurių dėka galime išlaikyti šią arkikatedrą baziliką. Šiuo metu arkikatedroje bazilikoje vyksta labai svarbus projektas. Kviečiame prie šio projekto prisidėti savo auką. Ačiū už pagalbą ir supratimą. Šiandien arkikatedroje bazilikoje 16 val. Vyks tarptautinio festivalio muzika sakra koncertas. Dalyvaus vargonininkas iš Lenkijos Radoslav Maržeč. Vilniuje nuo lapkričio 12 iki 19 dienos vyks aušros vartų tradiciniai atlaidai. Kas turite galimybę, kviečiame nuvykti. Nuo šiandien sekmadieniais vėl atnaujinamos šventosios mišios 13:30. Taigi laukiame jūsų visų 13:30. Taip pat ateinantį antradienį, lapkričio 7 dieną, 18 val. Jo eminencija kardinolas Sigitas Tamkevičius taip pat aukos padėkos šventąsias mišes. Juose dalyvauti galės visi ir maldos vienybėje taip pat esame kviečiami visi būti su kardinolu. Pasveikinti kardinolą bus galimybė po šventųjų mišių. Kardinolas prašo gėlėms ar dovanoms numatytas lėšas skirti Ukrainos paramai. Šiandieną kaip tik mūsų bazilikoje yra renkamos aukos Ukrainai, taigi kas esate nusprendę pasveikinti kardinolą, galite lėšas tam skirtas skirti paramai Ukrainai, kuri renkama šiandien mūsų bazilikoje. Lapkričio 15 dieną, trečiadienį, 10 val. Šioje arkikatedroje bazilikoje melsimės už mirusius vyskupus ir kunigus. Dalyvaus Kauno arkivyskupijos vyskupai ir kunigai, kviečiame taip pat ir tikinčiuosius bendrai maldai. Kiekvieną sekmadienį tikintieji atvykdami į arkikatedrą gali nemokamai pastatyti savo automobilį arkivyskupijos kurijos saugomoje aikštelėje. Vartai atidaryti nuo 9 valandos iki 15 valandos. Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis paruošė ateinančių metų katalikišką kalendorių pavadinimu Šventasis apaštalas Paulius Turkijoje. Kalendorių galite įsigyti arkikatedros spaudos kioskelyje. Taip pat kviečiame įsigyti katalikišką literatūrą, žurnalą Artuma, Žodį tarp mūsų, Maldyną Magnificat, laikraštį 21 amžius ir kitus katalikiškus leidinius. Ateinančių metų pradžioje planuojama piligriminė kelionė į Gvadelupę. Ką duomintų ši piligrimystė, kviečiame apsilankyti parapijos raštinėje ir gauti išsamesnės informacijos. Tiek pranešimų, dabar susikaupkime šventųjų mišių aukai.
Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasio. Ramybė jums. Manęs nepaliki Viešpatie vieno, toli nuo manęs nesitrauk, mano Dieve, skubėk man padėti. Broliai seserys, sveikinu visus atvykusius švęsti mišes, sveikinu paštališkai nuncijų Petiraič, kardinolą Audrį, ekscelencijas vyskupus, na ir jūs visus, broliai seserys. Kviečiu mišiose draugė su manimi, dėkokime Viešpačiui už padovanotus gyvenimo metus. Atsiprašykime Viešpatį, kur per silpnumą klydome, neįvykdėme tai, ko Viešpats iš mūsų laukė. Pradėdami švęsti išganimo paslaptis, atsiprašykime Viešpatį už savo nuodėmes. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiąją mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai, seserys, melsti už mane, Viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuvedamos į amžiną į gyvenimą. Šlovinkime Viešpatį garbės himnu.
Melskimės. Visagali gailestingasis Dieve, duok mums be kliūčių skubėti į pažadėtąją laimę, nes tik tavo malonė duoda tikintiesiems jėgų, tau vertai ir garbingai tarnauti. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžių. Sėskime klausyti šventojo rašto žodžių. Skaitinys iš pranašo Malachijo knygos. Aš esu didis karalius, kalbėjo galybių viešpats, ir mano vardas įkvėpė pagarbą tautoms. O dabar, kunigai, šis įsakymas yra jums. Jei neklausysite ir nepaimsite į širdį, kad reikia gerbti mano vardą, kalbėjo galybių viešpats, prakeiksiu jūs. Jūs nuklydote nuo to kelio, suvedžiojate daugelį savo mokymų, sulaužėte Levio sandorą, kalbėjo galybių viešpats. Todėl aš savo ruoštų paniekinsiu ir pažeminsiu jūs visos tautos akise dėl to, kad nesilaikėte mano kelių ir šališkai elgėtės mokytami. Argi ne vieną mes visi turime tėvą? Argi ne tas pats vienas Dievas mūsų kūrė? Tai kodėl neištikimai elgėmės vienas su kitu, paniekindami mūsų protėvių sandorą? Tai Dievo žodis. Skaitinys iš šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško tesalonikiečiams. Broliai ir seserys, mes jums buvome švelnus tarsi motina, globojanti savo kūdikius. Taip jūs mylėdami, troškome pasidalyti su jumis ne tik Dievo evangeliją, bet ir savo gyvybę, nes tapote mums be galo brangus. Jūs,
broliai ir seserys, atsimenate mūsų triūsą ir pastangas, dirbdami per dienas ir naktis, kad neapsunkintume ne vieno iš jūsų, skelbėme jums Dievo evangeliją. Todėl mes be paliovos dėkojame Dievui, kad priėmė mums skelbtą į Dievo žodį. Jūs priėmėte jį ne kaip žmogaus žodį, bet kas jis iš tikro yra, kaip Dievo žodį, kuris ir veikia jumyse tikintieji. Tai Dievo žodis. Vienintelį tėvą danguje, jūsų vienintelis mokytojas yra Kristus. Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Matą. Anuo metu Jėzus kreipėsi į minę ir į savo mokinius. Į Mozės krasę atsisėdo rašto aiškintojai ir fariziejai. Todėl visa, ką jie liepia, darykite ir laikykitės, tačiau nesielkite, kaip jie elgiasi, nes jie kalba, bet nedaro. Jie riša sunkias, nepakeliamas naštas, ir krauna žmonėms ant pečių, o patys nenori jų nei pirštų pajudinti. Jie viską daro, kad būtų žmonių matomi. Jie pasiplatina maldos diržus ir pasididina apsiaustų spurgus. Jie mėgsta pirmasias vietas pokyliuose ir pirmuosius krėslus sinagogose. Mėgsta sveikinimus aikštėse ir trokšta, kad žmonės juos vadintų rabi. O jūs nesivadinkite rabi, nes turite vienintelį mokytoją. O jūs visi esate broliai. Ir nei vieno iš savųjų nevadinkite tėvu, nes turite vienintelį tėvą danguje. Taip pat nesivadinkite mokytojais, nes jūsų vienintelis mokytojas yra Kristus. Kas iš jūsų didesnis, tebūnie jums tarnas. Nes kas save aukština, bus pažemintas, o kas save žemina, bus išaukštintas. Girdėjote Viešpaties žodį.
Jūs turite vienintelį tėvą danguje. Jūsų vienintelis mokytojas yra Kristus. Kaip ir kiekvieną sekmadienį, taip ir šiandien, Evangelija siekia išlaikyti mumyse giliausią Jėzaus troškimą, kad visas krikščionio gyvenimas būtų atvertas priimti patį Dievą, kuris yra begalinė, neapsakoma meilė. Ši meilė yra transcendentinė tikrovė, būsena, egzistencijos pilnatvė, kurią amžiams mums yra skyręs Dievas. Tai begalinio Dievo maloningumo mums dovana, apie kurią šventasis raštas taip galėjo pasakyti: ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kas žmogui į mintį netėjo, tai paruošė Dievas tiems, kurie jį myli. Šita Dievo meilė siekia perkeisti mūsų galvojimą ir gyvenimą, padaryti naujais žmonėmis Jėzaus pavyzdžiu, žmonėmis tinkamais naujam gyvenimui švenčiausios trejybės slėpinyje. Senojo žmogaus, rojaus nuodėmės patirtį turinčio Adomo galvojimas stokoja mylinčio Dievo perspektyvos. Stokojamas supratimo, kad žmogus, tai yra vyras ir moteris, yra sukurtas pagal paties Dievo paveikslą ir panašumą. Pasaulėvaizdis pastoviai patiriame nusivylimą, nes vis neįsipildančio laimės ir pilnatvės patyrimo dėl to, dėl jo, kurį žadėjo gundytojas, susidievinimu. Šis galvojimas naikina santykį, kreipia dėmesį į save, į skurdžią, prarasto rojaus tikrovę, trapius laikinos laimės pasiekimus. Kreipia taip pat suprasti patį Dievą, jį suvokti kaip tą, kuris išvarė iš rojaus ir todėl yra atsakingas ir net kaltas už visus skausmus, kančias, žemės želdinamus usnis ir erškėčius. O svarbiausia yra tai, kad žmogui tampa sunku arba tiesiog neįmanoma tikėti, jog Dievas yra jo vienintelis gelbėtojas ir mylintis tėvas. Jėzaus į žemę atneštoji žinia žmogui yra ši: Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną į gyvenimą. O apaštalas Paulius, labai giliai išgyvenęs ir patyręs Dievo meilę, laiške romiečiams rašė: Dievas mums parodė savo meilę tuo, kad Kristus numirė už mus, kai tebebuvome nusidėjėliai. Jeigu jis nepagailėjo ne savo sūnaus, bet atidavė jį už mus visus,
kaipgi jis ir visko nedovanotų kartu su juo. Šio sekmadienio Evangelijoje Jėzus mus moko ir kviečia jo pavyzdžių būti dangiškojo tėvo vaikais. Atmesti gundimą, svarbą ir reikšmę suvokti ne Dievo, o rojų praradusio žmogaus būdu. Dėl šito galvojimo būdo šiandien tiek daug pasaulyje sumaišties ir nerimo dėl ateities. Kad tai Dievo maloniai veikiant mums sektųsi ir pavyktų, Jėzus mums rodo į Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios, Švenčiausios Trybės meilės santykį. O jūs nesivadinkite rabi, nes turite vienintelį mokytoją, o jūs visi esate broliai. Rabi, išvertus reiškia mano mokytojau, mano didysis. Mus krikščionis moko šventoji dvasia. Ji yra nuostabi mokytoja. Ji pasakoja apie patį Dievą ir moko jį pažinti bei mylėti visą širdimi. Ji pasakoja mums apie žmogų, tą pačią mokyklą lankančius mūsų brolius ir seseris ir moko juos mylėti. Ji pasakoja apie nuostabų pasaulį, kurį Viešpats sukūrė ir mums padovanojo, moko jame atsakingai elgtis ir juo rūpintis. Šventosios dvasios mokykloje, kaip ir kiekvienoje mokykloje, yra gabių vaikų ir tokių, kuriems sunkiau sekasi. Gabesni klasės draugai su meile ir kantrybe, didžiosios mokytojos pavyzdžių, stengiasi pastariesiems padėti. Ir vieni, ir kiti mokiniai suvokia, kad klasėje turi vienintelę mokytoją. Ne vieno savo tarpe nevadinkite tėvų, nes turite vienintelį tėvą danguje. Brangieji, mūsų kūrė pats Dievas. Jo genialumą mes matome mikro ir makro pasaulyje, mažiausiose dalelėse ir per milijonų šviesmečių nuo mūsų nutolusiose galaktikose. Ką kalbėti apie žmogų? Mus, sukurtus pagal jo paveikslą ir panašumą, jo kūrybos viršūnę. Jis yra ne tik mūsų kūrėjas, bet ir mus mylintis tėvas. Ir Jėzaus geroji žinia, kad mes drąsiai, betarpiškai jį galime kreiptis, Aba, tai yra tėve, tėti, tėveli, su pasitikėjimu, kaip į savo tėvą. Taip pat nesivadinkite vadais, nes jūsų vienintelis vadovas yra Kristus. Mūsų brangieji vadovas yra Kristus. Tas, kuris gimė Betliejuje, išsirinko apaštalus, kalbėjo minioms, pasakė nuostabius palyginimus, gydė ligonius, išvarinėjo demonus,
atleido nuodėmes, siuntė apaštolus skelbti gerąją naujieną, vakarienės metu nuplovė apaštolams kojas ir paliko save Eucharistijoje, kalbėjo ir mirė ant kryžiaus, prisikėlė iš numirusių, kad atvertų mums amžiną į gyvenimą su Dievu. Mūsų kelioniai vadovas paliko savo žodžius ir darbus, kad jais vadovautumėmės, jo pavyzdžių elgtumėmės. Ir visa tai iš meilės žmonėms. Jūsų eminencija, šį sekmadienį viešpaties dieną, dėkodami gerajam Dievui už jo meilį ir maloningumą, meldžiamės su jumis ir už jūs, minėdami jūsų amžiaus sukaktį. Jėzus jūs pakvietė ir jo valia skyrė kunigo ir vyskupo tarnystę bažnyčioje, vienuolinį pašaukimą. Kartu su jumis šiandien dėkojame už tikėjimo dovaną, duotą jums, jūsų tėvus, tarnystės kelyje sutiktus brolius ir seseris, ištikimus bendraminčius. Sveikindami jūs, norime pasakyti nuoširdų ačiū už pasišventimą bažnyčiai, uolumą, ištikimybę, tvirtumą. Kronikos puslapiuose skambėjusi persekiojamų tikėjimo brolių ir seserų balsą, įkalinimo, kunigo bei vyskupo tarnystės metus. Jūs savo atsiminimuose rašote, kad šalia visokių sunkumų ir persekiojimų visada buvo daug Dievo artumo, iš Kristaus kryžiaus tekančio džiaugsmo, dvasinės paguodos ir šviesios vilties. Jėgų taip pat visuomet teikė sutikti žmonės, švietę viešpaties veido šviesa. Tokių sutikote labai daug. Jūsų eminencija, bažnyčia Lietuvoje dėkinga už jūsų tarnystę. Savo gyvenimu ir veikla liudijate, kad jūsų mokytojas yra šventoji dvasia, kad viešpats jums yra dangiškasis tėvas, o vienintelis vadovas buvo ir yra Jėzus Kristus. Dėkodami ir prašydami viešpatį jums reikalingų malonių ir sveikatos, su apaštalu Pauliumi šios sukakties šventėje jums meldžiame ir linkime. Tebūna pašlovintas Dievas, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvas, gailestingumo tėvas ir visokios paguodos Dievas, kuris guodžia mus kiekviename sielvarte, kad ir mes galėtume paguosti bet kokio sielvarto ištiktuosius tą paguodą, kurią gauname iš Dievo. Gyvuokite viešpaties skirtus metus Dievo garbei, sielų išganimui ir bažnyčios gerovėjai. Te globoja, te užtari ir te lydi jūs, kankinys vyskupas, palaimintasis Teofilius. Amen.
Išpažinkime savo tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo. Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus, šventosios dvasios veikimu, priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoje, kylančią iš Tėvo ir Sūnaus, su Tėvo ir Sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią. Pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimų ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Broliai seserys, kreipkimės į vienintelį savo Tėvą danguje, pavesdami jam bažnyčios ir pasaulio rūpesčius. Į maldavimus atsiliepsime, išklausyk mūsų maldą viešpatie. Už bažnyčią melskime, kad priimdama Dievo žodį ir be paliovos dėkodama būtų švelni, tarsi motina globojanti savo kūdikius. Išklausyk mūsų maldą viešpatį. Už popiežių Pranciškų melskime, kad vykdytų savo misiją šventosios dvasios padedamas ir toliau tikėjime lydėtų jam patikėtą kaimenę. Išklausyk mūsų maldą viešpatį. Už Romos bažnyčios kardinolą Sigitą, švenčiantį 85 metų jubiliejų, melskime, kad būtų atlygintas kiekvienas jo geras darbas ir pastanga, išklausyta kiekviena malda, kad viešpaties apšviestas ir palaikomas, nenuilsdamas kovotų dėl tiesos ir laisvės. Išklausyk mūsų maldą viešpatį. Už vyskupus, kunigus ir diakonus melskime, kad stengtųsi ištikimai tarnauti, neapsunkindami tavo tautos, patys gyvendami tuo, ką kitiems skelbia. Išklausyk mūsų maldą viešpatį. Už milijardus žmonių, nublokštus į pakelę, melskime, kad krikščionis ir nekrikščionis skubėtų padėti sugražinti žmogiškojo gyvenimo orumą. Išklausyk mūsų maldą. Už karų niekojimus kraštus, ypač už Ukrainą ir šventąją žemę, melskime, kad kuo greičiau būtų rasti išmintingi ir veiksmingi sprendimai, kaip pasiekti pergalę prieš blogį. Išklausyk mūsų maldą, viešpatie. Išklausyk, o Tėve, mūsų maldas ir atsiųsk tiesos dvasę, kad ji padarytų mus geraisiais mokiniais tavo Sūnaus, kuris gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen.
Melskitės, broliai seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Te priima Viešpats iš tavo rankų šią auką, tegul įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasę namą. Te bus jie atnaša Viešpatie tauti ir auką, o mums šventas tavo gailestingumo šaltinis, prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Viešpats su jumis ir su tavimi, aukštin širdis. Keliame į Viešpatį. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga, visur ir visada tau dėkoti, šventasis Viešpatie, visagali Tėve, amžinasis Dieve. Tavy mes gyvename, judame, esame, kasdien patirdami tavo gerumo palaimą. Davei mums ir amžino gyvenimo laidą, nes Jėzaus iš numirusių prisikėlimas ir šventosios dvasios atėjimas leidžia mums tikėtis amžinųjų velykų. Mes dėkojame tau, garsiname didžius tavo darbus ir drauge su angelų chorais giedame. Tikrai tu Viešpaties šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina. Per savo sūnų mūsų Viešpatį Jėzų Kristų, šventosios dvasios gale, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbei aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave Viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paukotas tavo atnašas, kad jos mums taptų kūno ir krauju. Tavo sūnaus mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepiami šias paslaptis švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jos atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės, jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros
mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti, tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbėme viešu. Išpažįstame tavo pasitikėjimą. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo atėjimo, dėkinga širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai į savo bažnyčios atnašą, į tą vienėlį, kurio aukojimu permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje, vienas kūnas ir viena siela. Tai teik jo jis tau mus kaip amžina dovana, kad laimėtų medalį su tavo išrinktaisiais, su mergele Marija, šventaja Dievo gimdytoja, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais, ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kuri mūsų taikina su tavimi, gailestingasis Dieve, visam pasauliui duoki gerovę ir taiką, keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai, sustiprink tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų kardinolą Sigitą, vyskupą Saulių, arkivyskupą Lionginą, mane nevertą tavo tarną, visus vyskupus kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis tėve, tugi norėjai, kad ši bendrė čionai susirinktų, todėl išklausyk jos maldas, visur įsisklaidžiusius savo vaikus, apie save gailestingai suvienik. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris ir visus, kurie tau mieli iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės draugė su jais tavo garbėm žinai gėrėtis per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasauliui teiki visokias gėrybes. Per jį su juo ir jame tau visa gali Dieve Tėve su šventaja dvasia visa garbė ir šlovė per amžių. Išganytojo pamokyti ir jo liepėmi drįstame tarti.
Gelbėk mūsų viešpatį nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumų apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo, Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmė, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada te lydi jūs. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Tai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie pakviesti į avinėlio puot. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks.
Dieve, man rodysi kelią, kuris į gyvenimą veda, pilna man bus laimė prieš tavo veidą.
Melskimės. Vis labiau stiprink mus viešpatie savo malonę, kadangiškųjų sakramentų gaivinami, pasiruoštume žadėtiems jų vaisiams. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Kviečiame visus susėsti. Dabar eminencija nori pasveikinti mūsų nuncijus. Cara eminenza, cari fratelli, vescovi, sacerdoti, cari fratelli e sorelle. Brangus eminencija, brangus susirinkusiai, brangus viskupai ir visi broli ir seserys Kristuje. A nome del Santo Padre, che io rappresento qui in Lituania, vorrei esprimere i miei più sentiti auguri proprio a sua eminenza Cardinale Tamkevičius per suo 85esimo compleanno. Šventojo tėvo vardu, kurį reprezentuoju Lietuvoje, noriu perduoti savo nuoširdžiausius sveikinimus kardinolui eminencijai Sigitui Tamkevičiui jo 85-ojo gimtadienio proga. Lei eminenza è nato proprio durante il periodo della prima repubblica della Lituania. Jūs eminencija gimėte būtent toje pirmosios Lietuvos, laisvos Lietuvos periode. Durante la sua infanzia, giovinezza, conosciuto occupazione e poi l'arrivo del comunismo. Savo vaikystėje jūs patyrėte komunizmo ateimą ir taip pat patyrėte tą visą priespaudą. E nonostante le difficoltà della vita, Dio ha proprio toccato il suo cuore e l'ha chiamato proprio di essere suo sacerdote. Ir nepaisant visų tų sunkumų, Dievas jūs pakvietė būti kunigu. E allora in tutta la vita lei ha dato proprio un'ottima testimonianza di sacerdote, arcivescovo e cardinale. Ir savo gyvenimu jūs parodėte nuostabų kunigystės, viskupystės ir kardinolystės pavyzdį. Allora le auguriamo di cuore una buona continuazione del suo servizio qui nella Chiesa della Lituania e speriamo di essere qui in 15 anni per celebrare un altro grande anniversario. Ir linkiu jums tikrai visą ko geriausio ir tikiuosi susitiksim, kai švesim jūsų jubiliejų po 15 metų. Vyskupų vardu dabar kalbėjęs Vilkaviškio vyskupas Rimantas Norvila. Mėly visi susirinkusieji, eminencija Sigitai, leiskit kreiptis vardu, eminencija Audrijuozai, apaštalinį nuncijau, visi broliai vyskupystėje, kunigystėje, diakonystėje ir pašvestame gyvenime ir visa Dievo tauta įvairiai čia atstovaujama. Vyskupai čia taip sumastė, kad man reikėtų tarti žodį, tuo džiaugiuosi tą progą, nes tikrai nemažai teko ir mokytis, ir kartu darbuotis su eminencija. Tai pagalvojau prieš kalbėdamas, kad į Kauno arkivyskupiją, į šią katedrą, po kunigystės tokios aktyvios ir vaisingos po įvairių suėmimų, teismų, kalinimų ir tremties. Čia ta sąjūdžio banga taip pat plukdė jūs į tą katedrą, aukščiau gerokai nei kunigo tarnystei, bet ne aukštumas čia turbūt svarbu, o tas pasišventimo laipsnis, kuris tikriausiai ir lėmė, kad čia jūs atplukdė tą banga viešpačiui vairuojant. Ir po to jau per visą tą sąjūdžio bangą, kai buvo tikrai teko ir man matyti daug
tų ir gražių momentų, ir ši katedra mena, ir daug iškilmių švenčių, minėjimų, mena ir tokių skaudesnių sukakčių momentų. Taip pat matydavau ir tuos jūsų kasdienybės rūpesčius ir tokius nemažus kartais iššūkius. Ir tų žmonių čia daug būdavo tuo sąjūdžio metu pradžioje ir daug tų reikalų, kažkaip viskas naujai skleidėsi, vystėsi, buvo ir nežinios daug, bet visada lydėjo jūs ir kantrumas, ir darbštumas, tos gerosios žmogiškos savybės, kartu Dievas davė tikrai gerą galvą tuos sunkumus įveikti ir kartu tikėjimas, maldingumas ir toks pasišventimas tarnystei tikrai buvo visiems aplinkoje tokių stiprių gražių liūdėjimų. Už tai norisi šiandien dėkoti, dėkojant ir už visas malonės, kurios skatino jūs taip gyventi, ateinančias iš viešpaties. Broliai viskupystėje, kurie čia delegavo kalbėti, taip pat matė tą jūsų uolumą, tuo džiaugiasi ir kartu galėdavome daug ko ir patys pasimokyti. Taip pat skvarbus žodis, atitinkantis dienos aktualijas, atitinkantis ir viešpaties mintį iš šventojo rašto, ir atitinkantis bažnyčios dvasą, ir kartu pritaikytas tos dienos situacijai taip pat buvo svarbus jūsų visoje tarnystėje. Už visą tai ir daugelį kitų dalykų dėkodami ir jums ir viešpačiui, kad visą laiką palaikė, taip pat dar dėkuoju, norisi pastebėti tą ištikimybės metmenį, kuris buvo taip pat svarbus. Ir už tai ačiū. Viešpats te laimina toliau jus. Sveikinu visų brolių vyskupystėje, taip pat ir eminencijos Audrio Juozo Bačkio vardu ir tų vyskupų, kurie negalėjo šiandien dalyvauti, ir arkivyskupų, du šiuo metu net Jungtinės Amerikos valstijose, taip susiklostė ten tarnystės reikalai. Ir sveikindamas, paprastai visada būna linkėjimai, noriu linkėti taip labai paprastai, giedrios dvasios, į kurią veda tikėjimas, jau dabar ta banga tokia atslūgus truputėlį, ne tik sąjūdžio mūsų krašte, tokio pakilimo mažiau, bet ir jum tarnystės prasme, ta banga tokia jau atslūgusi truputėlį ir ta giedrią dvasią, kai mažiau rūpešių, mažiau slegia atsakomybė, lengviau išlaikyti. O ta giedri dvasia labai brandina viltį gražiai su tikėjimu kartu. Šiandien vilties tikrai mūsųse stoka ir norisi linkėti, kad tą viltį dalintumėt, skelbtumėt, įsėjęs ir su amžino gyvenimo viltimi, ir kad jumyse taip pat jinai bręstų, ir kad tie tolimesni gyvenimo metai, kai kažkada jau po 100 ar 200 metų viešpats ir pasišauks pas save, kad ta viltis tikrai brandi būtų, stipri, drąsos būtų priimti tai, kur viešpats veda, ir taip pat tvirtos sveikatos, tvirto tikėjimo ir gausių viešpaties dovanotų metų. Mielas eminencija, turbūt norėtų labai daug kas pasveikyti dar, bet jau fiziškai tai būtų neįmanoma, bet Marijos radija yra, kur dauguma Lietuvos gyventojų ir užsienio lietuvių taip pat yra girdima. Todėl paprašysiu prezidentę Egidiją Vaicekauskinę tarti žodį. Gerbiamas eminencija, Sigitai, mes jūs labai mylim, sakau tai nuo Marijos radijo klausytojų vardu. Nes jeigu ne jūsų sutikimas prieš 20 metų, kad būtų Lietuvoje Marijos radijas, paprasčiausiai mes jo neturėtumėm. Tai didžiausias ačiū už jūsų drąsą. Tada, prieš 20 metų, 2003 metais, sutikti, kad toks dangaus projektas būtų pradedamas įgyvendinti Lietuvoje. Tai pradžia buvo sunki. Ir tikrai didelis dėkui jums, kad jums visada rūpėjo, jūs visada buvot šalia. Jums rūpėjo, o kaip toliau bus su Marijos radijo studija, kuri jau seno ir reikėjo naujos studijos.
Ir štai mes ją turime Kaune, Kauno centre, taip pat jūsų dėka, nes jūs tą vietą pasiūlėte. Tai labai jums ačiū. Ir ką mes galim pažadėti visi Marijos radio klausytojai, tai labai karštas maldas, kad švestumėm tą jubiliejų po 15 metų. Tad gyvuokit. Ir tradiciškai sveikinimai baigiami su choru kartu ir visi esantys katedroje ir kurie klausot per Marijos radiją. Sugiedokime ilgiausių metų. Eminencija, dabar prašom jūsų palaiminimo visai Dievo tautai ir kartu visų vyskupų. Prieš palaiminimą noriu padėko žodį pasakyti visiems, kurie meldėtės draugė su manimi, kurie sveikinote. Man meldžiantis tokia viena mintis atėjo ir nepleido, kad taip po kažkiek metų visi draugė susitiktume dangiško tėvo artumoje. Ačiū visiems, ypač noriu padėkoti vyskupams, kurie mano tarnystėje buvo tokie artimi, bendradarbiai, ypač noriu padėkoti buvusiems pagalbininkams, auxiliarams, tikrai turint šalia savęs tokius šaunius ganytojus buvo nesunku eiti pareigas. Ačiū Marijos radijo klausytojams už jūsų maldas ir nuolankiai viliuosi, kad savo maldą ir toliau lydėsite ir mane, ir visus Lietuvos ganytojus, ir vyskupus, ir kunigus, ir diakonus. Dabar priimkite palaiminimą. Viešpats su jumis. Garbė Viešpaties vardui. Te padeda mums Viešpats. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Velydijus Viešpaties malonė. Dėkui.